gera, kai tinta vynas su šaknelėmis. Tai dabar man praverstų kas gurkšnelis. Šilima nutekėtų per gyslas. Ne, ne, nereikia. Jau mane miegas ima. Jau nebejaučiu kairės kojos. Užmigsiu, pasidarys šilta ir sapnuosiu gražius sapnus. Aš lengva kaip drugelis. Lėkiu, lėkiu. Jau vasara, o belėlė neša man aukso obulius. Vyno šulinys teka. Karalaitis ant balto žirgo manis atjojo. Kas čia niekus paisto, kas čia mini vasarą? Dabar aš viešpatauju, dabar mano laikas. Žemę užrakinau, ežerus sukausčiau, obelis užmigdžiau, medžius apmausčiau sniego kepurėmis, tave, bobelę, negyvai sušaldysiu. Tavo valia, tavo laikas, šaldyk savo vaikas. Visa, kas gyvas, slepiasi nuo manęs, meška įsirausė kinyje ir čiulpė per mėgus savo letiną. Žuvys miega po ledu, valių kraujas sustingo, bitės bijo velyje pakrutėti. O tu sėdi savo vidurį gudžios girių žvarbyje mano karalėje. Aš tave sušaldysiu. Tavo valia, tavo laikas, šaldyk savo vaikas. Žmonės, kurie na ugnį žadiniuose bijo lauką nosį iškišti, tvaros pyška, paukščiai skrisdami pavirsta sniego gniužuleliais. Aukanų vilkų gaudos užpuola žmonės ir arklus. Tik tu viena sėdi savo ir nekriuti. Gal tu tokia sina, kad ir vilkai tavęs nebinori. Aš tave sušaldysiu. Tavo valia, tavo laikas, šaldyk savo vaikas. Kodėl tu nevegino manęs, neprašai pasigailėti? Juk namie turbūt laukia tave šiltas žaidinys, skanus viralas. O gal aš nebeturiu žaidinio? O gal aš nebeturiu namų? Visi žmonės turi namus. Bet gal tu viena vienintelė šioje baltoje žemėje? Gal tu neturi vaikų ir vaikaičių? Arba tavo artimieji gal tokie skurdžiai, kad tau nebeišteko vandens šilakelio duonos žauburelės? Pasakyk man prieš sušaldama, juk vis vien iš šios girios nebeišeisi. Žinau, kad iš šios girios nebeišeisiu, bet išėjo toks įstatymas. Visus vienukus į girą išvežti, kad jikos duonos nevalgytų. Karaliui nevaleidė prieš savo paties įsakymus. Tai išvežė ir mane, savo motiną. Ir dabar jau viską žinai, šaldė. Tai elgis kaip sakėjai. Tavo valia, tavo laikas, šaldyk savo vaikas. Kairės kojos nebejaučiu. Šaltas arba plaukia prie širdies. Miegas ima. Paduok man ranką, noriu gyvą ranką prie savęs turėti. Palauk, neužmig, jei užmigsi nebinubusi, aš nešaldysiu tavęs, nors mano širdis ledinė, bet įim atšilti. Nebegirdėta, tirpsta šalčio širdis. Gyvenk, girdė, gyvenk, šia tau mano ranka, ai, kur tik prisiliečia mano pirštai, tai viskas širkšnu apsitraukia. Zuikiai skelta lūpiai. Aš noriu, kad jį gyventų. Ką daryti, kaip jį gelbėti? Reikia įduoti morkas pagrauti. Reikia įduoti kiškį kapustą. Reikia, kad šiunį simtų latį, kad ir tai būtų negyba. Jį tuoj striktis ir nušokos. Ne, išmanėliai, tai nugeibėtiški šitai gaivinami, o ne žmonės. Aš papūsiu šilto kvapo. Ai, mano kvapas šaltas ir senutės nosis išbalo. Kino kvapas šiltas? Mano mama zuikėlis. Saulės ir pietų vėjo. Žmogaus kvapas šiltas. Maža mergytė laikė mane savo rankose. Jos kvapas šiltas. Tavo teisybė. Tik žmogus žmogų moka atgyvinti. Duokite man žmogų, gyvą šiltą žmogų. Ne, žmogus mane vėjos šaldė. Ne, žmogus kilpas spendė. Tik ne mes, visi mano giminė nuo žmogaus rankos išgaišo. Žinau, kad jums amžinai kinkos virpa. Šiaurės vėjau, pūtėjau, atpusk man žmogų. Taip pasiūtės vėjas, šaltis spiginė, net burnoj kvapas tinksta. Liaukis, patrakeri, paskutinės ir mėgėjas kvernus sudraskysi. Ai, kepurą nutrauksi. Ar tu nori, kad aš pakaušį su šalčiu? Ha, ne tiek esu matęs su kipšiais kortom lošas. Ko man tokiu vėjukščiu išsigasti?
Pusk vėjelį dar labiau, aš į tavęs nebijau. Atata, kaip šilta. Tau šilta? Iš tikrųjų tau šilta? Koks keistuolis nematytas. Bet man tokio reikia. Apsidairyk, mes kakikas po eglę. Ogi žmogelis po eglę kurkso. Sušalęs, bubučiutė vargšytė. Kas tave geriau per tokį šaltį išvėjo? Gal žabų parsivežti su rūgutėm išėjai? Pala, pala, širdis tuksi. Šaltis nedorilis dar tavęs nepriveikė. Šmau, šmau, snieguoti teisiu, šaltų kvapų papusiu. Neatiduosiu tavęs šalčiui. Šaldys atsveikų pasitūtėlių didžiūnų veislę kailinuotą. Man jau tokia meilė, balta lūgučiutė. Aš netyčia, aš nenorėjau. Lipiau šiaurės vėjų tave atpūsti, kad sinučiutė atgaivintų. Aš ir atgaivinsiu. Šmauk, spaus. Va, nu pakrutėjau, sinučiut, ar girdėjai mane? Tai tu, sunelį, lipiai mane švežti? Nebejok, nebegrįšiu. Dikos duonos valgyti. Aš? Tave liepiau išvežti? Žiemą į gėlę? Ką to kliedi? Jei aš turėčiau motinėti, ar dar skydžiausi po margą žemėlę laimės bei iškodamas? Ar belčiusi į duris puls, ar kanis nuplyšęs, nelabuosiu sveikydamas? Aš motinė vis niekaip nėraiščiau. Pat žabų prikapočiau, vandens prinėštau, o ji man išvirtų šaltą nosį su vaškeliu lašiniais. Ar tu jau tikojas? Ar gali atsikelti? Atsikelti dar negaliu, bet kojas vati toko. Keliaukit sveiki, mano zaikį, jūs nuveši karaliaus dvarą. Ar aš? Aš nevešiu, pagailit manies, o šalti. Ir aš nevešiu, 300 zaikių salėje karalius ir jo dvariškai, o šalti. Zaikių skandelis, vilki karalius, žmonės zaikių nečiapetim, mūvi karalienė, nevaryk mūsų į karalius barą, o šaldi. Išnykit mane žafiu, tai aš nuvešu močiutę. Susimildamas, tik ne tu, man jau rankus išalo, nagai atgrubo, kojos prišalo prie čiabatų su tavim bešnikam. Tu vėl gali vyti čia močiutę sušaldyti. Aš nuvešu močiutę ir tavo dovanas. Ačiū tau šalti. Už tavo gerumą ir duslumą. Ačiū, kad nesušaldėjai. Pakarta, kaip pirmąją susekusi. Man labai prilipo prie širdies. Tavo valia, tavo laikas. Šaldyk sus vaikas. Dumkit, kad iš ties nesušaldyčiau. O tam karaliui, kur savo motiną į gerą žiūrę, kad ikos duonos nevalgytų, pasakyk. Jei nors viena motina pagal jo įstatymą Rusijoje giroje pamsta, šaldysiu į patį jo šeimą ir dvariškis kaip rusakus. Karalius davė savo žmonėms šviesų pavyzdį, išveždamas savo motiną į gerą. Džiaugsmingai su entuziazmu jau pasiekė visi karalius pavaldiniai. Ir dabar šalis klesti, atsikrausčiusi dykaduonį ir nepageidaujamų elementų. Kuntai balabai, teisingai parašai. Girdėjau, kalbant mūsų virtuvėje, kad žmonės iškaišojo savo suneliukus. Po užpečkius kameras klėtis, slapto jos laiko ir maitina. Tik vienas karalius vykdė savo paties įsakymą. Ar aš kas sakau? Gerai, kad išvažai tai į kirisane. Čia apsivalgydama, mėgodama knarkio. Karalaitėms į akis lenda su pamokslais. Gėda svečiui tokią pabaisą parodyti. Ir giltinė jo šitok metų nerova, akmeninė boba. Kuntai balabai! Tai ir pito švino į geklės pipirti ties, kad tokias paskalas laidžia. Visas kirtes, trubas, pašal manęs iškratyti. Gal kur seniai pušluotau sukaišoti, visus senius geron išvežti. Ten šaltis su jais įsiduros. Net šaltis manęs klauso. Kas mano įstatymų nepaklausys, tam kuntai balabai. Sveika, sunelė, sveika, martelė. Vaiduoklis, gelbėkit pas maus. Iš kur tu čia dabar atsiradai? Kodėl mano įsakymų nepaklausai? Kodėl nesušilai? Pagailėjo mane šaltis. Pagailėjo. Neretokio žodžio karalių žodynė. Kas čia būtų, jei karalius imtų sugailėtis? Jei pats imtų savo įstatymų laužyti. Kuntai balabai galvonai tu žmonės.
Ką man dabar su jums daryti? Trupažolę pagirdyti. Škats tai moterų priemonė. Man reikia pagal įstatymą. Metraštinkė, kokius bausmės sėkmingai įteiktos mūsų istorijoje? Žirai dubė, smulutas žirgas ant vietų pamovimas. Paslaptingas pasmaugimas. Vaikeliai, atsipeikėkit, už kągi? Už įsakymų laužimą. Aš turiu likti šviesus pavyzdys. Tik žino visą žmonėje, kad motinas apsigėliau. Visuomenės labui. Jis turi likti šviesus pavyzdys. Visuomenės labui.